Askanienova, biosferos draustinis Ukrainos pietuose, Chersono srityje, Taurido stepėje, netoli Alioškų smėlynų. Įkurtas 1921 metais vietoje privataus čiaplių draustinio, įkurto 1898 metais. Karadago gamtinis rezervatas. Saugoma gamtos teritorija Kryme, Krymo kalnų pietryčiuose, Karadago masyve. Įsteigtas 1979 metais, siekiantis saugoti Karadago masyvo vulkaninį gamtinį kompleksą, taip pat aplinkines kalnų miškastepes. Karpatų biosferos rezervatas. Saugoma gamtos teritorija pietvakarių Ukrainoje, Užkarpatės srityje, Karpatų kalnų papėdėje. Įsteigtas 1968 metais, siekiant apsaugoti Ukrainos Karpatų aukštikalnių juostos gamtinius kompleksus. Nuo 1992 metų UNESCO pripažintas biosferos rezervatas priklauso Karpatų gamtos nacionaliniam parkui. Krymo gamtinis rezervatas arba Krymo nacionalinis parkas. Saugoma gamtos rytis Krymo pietinėje dalyje apima pagrindinę Krymo kalnų dalį. Kaip saugoma teritorija įsteigtas dar 1913 metais. 1957-1991 metais buvo Krymo medžioklės draustinio ūkis. Dabar teritorijos statusas nevienareikšmis. Kol Krymas priklausė Ukrainai, teritorija turėjo rezervato statusą, bet kraštą okupavus Rusijai. 2018 metais dalis rezervato paskelta Krymo nacionaliniu parku, o dalis – Gulbių salų rezervatu. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.